Visi pataria daug valgyti vaisių, daržovių, bet nueini į parduotuvę, vaisiai labai gražus, obuoliai. Žinia, kodėl jie gražus, todėl kad apibarkšti chemikalais ir jokis ten gyvūnas į juos tiesiog nenori lysti. Ar tokiu būdu tokius vaisius iš viso patartina valgyti? Jeigu gyvenam čia ir šiandien, būtent galim prisisotinti šviežiom daržovėm ir vaisiais vasarą ir rudenį. Jeigu turim, beveik kiekvienoj sodyboj yra rūsiai, kur galima tinkamai pralaikyti daržovės ir obuolius. Ir tikrai čia nieko nepadarysim, mes abudu ir visi neišvengsime šito atvežto maisto. Bet laikykime tam tikrų sveikų dėsnių. Bulves ir daržovės valgykim rudenį, tada, kada jos yra pačios geriausios. Prisisotikim šitų medžiagų, kurios ten yra. O žiemą, taip kaip ir seniau būdavo, daugiau naudokim būtent šaldytus ar raugintus. Rauginimas kaip tik tai yra labai sveikas procesas ir jisai net yra reikalingas mūsų virškinimo traktui dėka tam labai gerų bakterijų. Nu taip, o pienas. Dažnai žmonės sakydavo, kad kaip būsi sveikas, jeigu gersi pieną tiesiai iš karvės. Tai tiesa? Nu, reiškia, jeigu tiesiai iš karvės, tai galbūt taip. Pastebėk, kad pienas yra kone vienintelis produktas, kuris buvo reklamuojamas per mass medijas ir buvo skatinamas, kad tą pieną naudotum. Reiškia, buvo labai stiprus maisto pramonininkų lobingas. Kas dėl pieno? Oficialiai yra priimta, kad pienas pasterizuotas yra beveik visiškai nevertas. Tam, taip vadiname, liesiam piene, tas kalkės, kurios yra reikalingos dėl mūsų kaulų, yra labai sunkiai prasisavinamos. Šviežas pienas, pamelžtas, taip pat nuo karvės, jis yra geriau prisisavinamas ir būtent yra patikimesnis ir sveikesnis vien tik dėl to, kad ten nėra užkrėstas dar tų bakterijų, kurios labai greitai vystosi šviežiam piene. O pasterizacija, aišku, šitą procesą sustabdo, bet numenkina vėlgi pieno maistingumą. Ir dar pasakykim šitą drąsiai. Suaugęs žmogus ratas, kuris pilnai toleruoja pieno produktus, ypač pieną. Reiškia, aš nekalbu apie pieno produktus kaip sūrį, varškę, išrūgas ir kitus produktus, pasuka šitas, bet kalbu apie patį pieno gerimą. Pats pienas kartais net suerzina virškinimo traktą. Ir jis tikrai nėra rekomenduojamas. Aš tikrai savo pacientam, kurie ateina dėl virškinimo negalavimo, tai yra mano pirmas klausimas, ar geri pieną? O taip. Nu tai jeigu sutiksi, tai būtų gerai, kad šitą nutraukti. Yra tokia nuomonė, kad vegetarai yra sveikoliai. Ar tai tiesa, ar tu rekomenduoti būtent tokį gyvenimo būdą ir tokį maitinimo būdą? Aišku, aš susitinku, turiu tarp savo draugų gydytojų vegetarus, turiu tai pacientų vegetarų, galiu pastebėti tik tiek, kad visiškai sveikai atrodo, nieko jam netrūksta ir jų asmenybė yra šiek tiek kitokia, yra ramesni, yra tiesiog žmonės, kurie moka savo atsakyti. Bet ar aš rekomenduočiau vegetarizmą kaip mitybą, tai labai atsargiai į tai žiūrėčiau, kadangi jau čia yra vegetarų dieta yra tinkama tikrai išprususim.
žmonėm naudoti, kadangi visgi tie baltymai, kurie yra mėsoj, žuvyse, jie yra sunkiai pakeičiami kitais produktais. Geriau laikytis visgi to, kad dar kažkada Hipokratas pasakė, viskas yra vaistas, jeigu yra tinkamai dozuojamas. Žmogaus kūną galima palyginti į kažkokį automobilį. Ir žmogus elgėsi su savo kūnu taip, kaip kitas žmogus su savo automobiliu, kuriam tai automobilis visai nerūpi. Kažkada tu užsimeniai, kad žmogus, taip pat, jeigu pamato automobilį raudoną signalinę lemputę, tai iš karto lekia pas mechaniką ir klausia, kas yra. Bet toj lemputė pas žmogų taip pat dažnai užsidega. Dalinai atsakėjai į šitą klausimą. Ir čia yra tiesiog psichologų reikėtų paklausti, kodėl žmogus su savo sveikata elgėsi taip blogiau, daug blogiau negu su automobiliu. Labai sunkus klausimus. Tiesiog atrodo žmogui, kad visa tas, kas pasidedasi jo sveikatoj, tai neprogresuos. Lyg tai efektyvių medžiagų, kurios yra reikalingos organizmui, tiesiog, kad jį regeneruoti ir atnaujinti. Čia kalba apie vitaminus, apie mineralinės druskas. Mes visą laiką blogai balansuojam savo maistą. Mes perkraunam save kalorijom, o mažiau naudojame tų gerų medžiagų. Atsiranda pas mus silpnumas, atrodo praeis. Atsiranda kažkokios skausmas virškinimo trakte. Tai imam vaistą, slopindami šitos simptomus ir toliau einam tuo pačiu keliu. Aiškus dalykas, šitas kelias baigsis arba katastrofa, arba kažkokiam rimtam pasiekmėm. Tiesiog žmogus kartais ilgus metus kenčia dėl vardan kažkokios karjeros, atseit nors 5 minutes į dieną pagalvodamas apie savo sveikatą. Ypač per mitybos prizmę žiūrint. Mityba tikrai yra prieinama dabar kiekvienam žmogui. Reikėtų tik tai pasitarus su gydytoju atitinkamai ją parinkti. Tikrai aš esu nustebintas savo pacientų, kokių rimtų rezultatų sveikimo procese esam bendrai pasiekę.